Aš esu vyriausioji psichiatrė. Visus kviečiu apsilankyti Juozo Miltinio sanatorijoje. Iki šiol jis buvo vadinamas Juozo Miltinio teatru. Kadangi mes visi esame ligoniai, jūs taip pat, tai pasižiūrėkite. Pasižiūrėkite, kuo jūs galite savo pagelbėti. Taip Juozo Miltinio dramos teatro aktorė Ligita pristato artimiausią premjerą. Pagal Frydricho Dürrenmato pjesę Artūro Areimos režisuotą komediją fizikai galės pamatyti tik ištikimiausi žiūrovai, nes spektaklį planuojama parodyti vos du kart. Tai bus paskutinis šansas, paskutinė galimybė užeiti ir pasižiūrėti spektaklį mūsų didžiojoje scenoje, tokia kokia jin yra dabar. Reiškias, pastatyta nuo 68 metų. Tai vat, užsidarysime simboliškai per teatro dieną kovo 27 remontui. Kito laiko dar šiek tiek ruošimės tam pačiam remontui darbams, demontuosime savo įrangą. Tai vat, tai kovo 15-16 dieną paskutinis šansas pasižiūrėti, kaip tas teatras atrodo. Ponios ir ponai, pradeda! Visgi teatro meno vadovas žada, kad tai nebus tipiška komedija. Tačiau aktoriai jaučiasi laisvais ir žiūrovai turėtų pasijausti taip pat. Be to, ko nemaksimaliai išnaudojamo šiuo metu teatro scenoje esančios technologinės galimybės. Žiūrovai yra labai nemažai atpažįstamų situacijų, labai nemažai atpažįstamų tipažų, atpažįstamų vėlgi santykių tarp žmonių modelių. Manau, turėtų būti smagu, visų pirma dėl to, kad man, kaip meno vadovai, yra labai smagu matyti, kaip gerai aktoriai ir kūrybingai leidžia laiką, kaip jie bendrauja su režisierium, kaip jie noriai ir entuziastingai dalyvauja repeticijose ir ne tik repeticijose, pokalbiuose po repeticijų. Man rodos, visą laiką smagu, daug smagiau žiūrėti žmonės, kurie laiką leidžia smagiai, negu žmonės, kurie ateina į darbą kaip į lažą tam tikrą. Nekasdieniškas dalykas to dienos, nekasdieniškas. At gatvėje nepamatysi to. Bus įdomu? Tikriausiai. Nežinau, niekada nežinai, ar bus įdomu, ar ne. Niekad negali nieko, žinau. Iki galo. Tai kviečiat į spektaklį? Tai aišku. Aišku, kviečiam. Čia. Ką mes be žiūrovų veiksim? Ne. Kas nori, tas ateina, kaip sakoma. O kas ateis, tas ir ateis. Spektaklį fizikai Juozo Miltinio dramos teatre bus galima pamatyti kovo 15-16 dienomis 18 valandą. Tiems, kam šį savaitgalį premjeros pamatyti nepavyks, kita galimybė bus tik lapkritį Alytuje vyksiančiame teatro festivalyje ar gastrolėse kitur.